Neries kolektyvas į besikūrenčią Lietuvos krašto apsaugos sistemą atėjo 1991 metais. Dalyvavo pirmųjų savanorių žaidynių atidarymo, karininkų laipsnių suteikimo ceremonialuose. Daugelis ansambliečių įstojo į krašto apsaugos savanorių pajėgas. 1993 metais Neris tapo pirmuoju Vilniaus karininkų ramovės meno kolektyvu. Ansambliečiai aktyviai dalyvauja karininkų ramovės ir krašto apsaugos sistemos kultūrinėme gyvenime. Savo koncertais linksmina karius. Ansamblis koncertavo Švedijos, Norvegijos, Italijos ir Lenkijos kariams. Neris žinoma ne tik koncertinė veikla. Nuo 1992 metų ansambliečiai nuolat dalyvauja valstybinių švenčių minėjimo, valstybinių apdovanojimų ceremonialuose, krašto apsaugos oficialiuose renginiuose. Džiugu, kad ansamblyje šoka nemažas būrys karininkų vaikų. Jau ir karininkai įsilieja į senjorų šokių grupę. Ansamblis Neris, atstovaujantis Lietuvos kariuomeniai, atsakingai ruošiasi savo pasirodymams, taip demonstruodamas kariuomenės ir visuomenės bendrystės svarbą.